Manau, gal kažkiek neįvertinom varžovą, leidom jam gal laisviau taip žaisti ir gavosi taip, bet kaip gavosi. Jo, buvo, kad smaugti pirmą numerį ir aplamai gynyboje kalbėti, stengtis dirbti. Daugiau ant to pausto, Sabėckiai žinom, kad žaidžia, reikia pagalba, ateit nusimetinėje, gavom iš po krepšio metimus. Taip ir gavosi viskas. Sakai, neįvertinus varžovų, o didžiausios bėdos žaidime, o trūko gausiai? Na, manau, leidom jam pataikyti tos, kaip sakant, čitinę saulės vis metimus. Ir aplamai, tikrai gynyboje kažkiek buvom lėti, nežinau, sunku iš tikrųjų kažką pasakyti. Tikrai kažkaip nesudirbo. Poro kelinių dar buvo geriau, paskui sugriuvom visiškai. Šiandien tokie Šiauliai atrodo labai užsivedę, kovingi nustebino tai, mes vis tiek, mes žinom tą situaciją Šiauliuose. Jo, tikrai nustebino, ypač kai jie yra 8 ar 9, nežinau, ten. Rotacija tikrai maža, bet tikrai stengiasi gerai žaidę ir tiek. Dėl ko jau kišo ir Echodo tos greitos pražangos, atrodo, kad jau visai nebėgti. Šiauliam? Jums dėl ko jau kišo ekologiškai, kai Echodas dar išsipaudavo vieną iš pagrindinių žaidėjų. Na jo, gal ir taip, iš tikrųjų, tada Pipiras vis tiek irgi ten kažkiek padėjo. Na visi, iš tikrųjų, visi gerai žaidė, sunku kažką pasakyti, tikrai. Su tokiu kūrėliukų sunku stūdytis vis tiek? Jo, fiziškai tikrai stiprus, susipaustina tiek į dešinę, tiek į kairę pusę, gerai užbėgė. Primetė tikrai šiandien daug. Tiek Aukštikalnis irgi pataikė tikrai fantastiškus metimus. Nežinau, gerą dieną Šiauliam ir tiek.